there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. Labas rytas visiems, good morning. Labas rytas. Išmokau ir savo draugą, kaip sakyti, labas rytas lietuviškai. Taip pat. Ir važiuojamės dabar į Trakus šiandien. Ir parodysiu aš draugį aplinkui, jinai ten irgi niekada nebuvus. Čia buvo jos tokia pirma kaip ir užklausa, kai klausiu, kur jinai nori važiuoti. Tai sakau, šiandien mes turim laiko ir važiuojam, apsižiūrėsim, apsivaikščiosim, nuvažiuosim žinoma į pilį, o mes, kaip sakiau, jau vakariniam vloge labai mėgsta vaikščioti, tai galvom galbūt aplinkinėse gatvėse pasivaikščiosim ir bandysim surasti kažką tai įdomaus. Šiandien mes su draugės sugalvojom, kad norim važiuoti su autobusu. Tai va, stovim Vilnius autobusų stotyje ir laukiam autobuso. Lyg tai važiuoja šitas, parašyta, kad per Trakus, nes aš neatsimenu, kiek metų nevažiavau su tokiu tarpmiestiniu autobusu. Turbūt praeitą kartą buvo 2016 metais, kai mes į Varšuvą važiavom. Bet tai jau yra tarp šalių, ne tarpmiestinis autobusas. Tai va, tai laukiam, kol sugrįš vairuotis, nusipirksim bilietus ir važiuosime. I'm kind of paparazzi, you know? Okay, it's the magnet, right? Yeah. So many. Here we have some really nice stuffs. Šiandien, žinokit, yra trečiadienis, bet mes negalim atsistebėti, kiek yra daug žmonių. Man atrodo, kad labai daug turistų šiandien, nes oras toksai puikus, nes aš kaip tik padraugiai sakiau, sakau, šeštadienį, sekmadienį, tai čia net negalima važiuoti vasarą, nes būna tiek žmonių, kad net sunku praeiti. Tai šiuo taip tikėjausi, kad čia nebus geriau, bet žiūriu, kad čia nebus ta kaip savaitgalį. Whole city is there. Everyone goes there. Really? Yes. Oh my gosh. It was very popular place, not very touristic. And it's like as though there were no other places to visit in Prague, you know? Laukiam mes eilėj ir žiūriu, kad dabar sceną tokia jau čia daro. Tai gal koksai koncertas bus savaitgalį? Nes mačiau, kad čia visai koncertai būna festivaliai. Tai va, o mes laukiame prie kasos. I think because it's quite hot today. Oh, yeah, that's right. There you go. Thank you. Pavaikščia po pylį, mes labai išalkom, žinokit, ir sakau, reikia mums čia ateiti suvalgyti bent vieną kibiną, nu taip žino, tradiciškai, kaip sakant, tai mes atėjom į senąją kibininę, čia kur yra, va čia letitelio, labai daug žmonių, mes gavom staliuką visiškai atsitiktinai, tiesiog žmogus atsistojo, pabaigė valgyti ir nuėjo, ar mes taigi prie to staliuko, nes šiaip tai net reikia laukti eilėj, kad čia papultum, šiandien tikrai labai kažkaip daug turistų, tai mes labai tikimės, kad neužtruks ilgai mūsų maistas, nes abi dvi valgyti norim. Mano draugė tai mažai ryte pavalgė, o aš tai šis dar nieko nevalgiu, nes kažkaip atsikėlau, aš nieko nenorėjau, vakar naktį saldainių prisivalgiau. O dabar jau vis tiek nupietų metas, kiek jau po pirmos. Tai va, tai tikimės, kad 10 minučių galėsim valgyti savo kibinų pietus. O čia mūsų kibinai. Aš užsisakiau vištieną be svogūnų, čia yra mano skaniausi kibinai ir sultinio. What do you think? Do you like or it's like... Very good, yeah. I didn't come to the filling just yet, but the cake itself is very good. Okay, well, great. Well, come on, if you came to Trakai, we have to try this at least one. You can do some different pose or something. Check online on Pinterest. Poses for yoga. Thank you.
You sure you're not gonna fall? Yeah, good idea. Yes, actually I can. But if you're gonna do some pose, maybe I'm gonna come closer. Yeah. Like from here. Yeah, I think from here is good. Mes dabar su draugė atėjom į Ajos šokoladinę čia Karaimų gatvėje. Labai iš tikrųjų fainai. Man labai patinka dekoracijos. Ir pasižiūrėjau, kad čia taip pat yra šokoladas kultūrų muziejus. Tik mano draugė sakė, nenori su manimi eiti. Vaikingi, tai sakau, gerai, ten eisiu aš kur nors galbūt kitą kartą, jeigu atvažiuosiu su kažkuo kitu. O dabar mes turbūt prisėsime ir atsigersim kavos, nes jinai lygia tokia pati pavalgiusi ir reikia kavos padelio. Mano kava tai kaip visada latė, pasižiūrėkit kaip gražiai padarė su kokia kaip ir gėlytė lapeliu tokiu. O mano vyra sakau, mano draugė geria juodą kavą ir pasiėmėm kelis tokius saldainius paragauti. Tai šitas po kairė yra su marcipanu ir šokoladu. Jinai sakė, irgi labai mėgsta marcipaną kaip ir aš. O aš pasiėmėm štai šitą po dešinę saldainį, tai čia yra su kepintais karamelizuotais lazdyno riešutais. Mes grįžome į Vilnių. So, how did you like Trakai? Trakai was very good. Very nice castle, a lot of lakes, very good chocolates and coffee, which is the most important. Exactly. So we relaxed among very many souvenir shops. We've seen so many. How do you call it? Linen clothes. Yeah, linen clothes, linen fashion. Everything. Took many beautiful things. Tai va, tai kaip girdėt, patiko mano draugiai Trakai, labai smagiai pasivažinėjom, pasivaikščiojom, o dabar yra apie 5 valandas, mes dar turim valandą laiko. Ir tada mes keliausim susitikti su mano draugės drauge. Ir esim irgi vėl atsigert kažkur kavos ar kažką paveikti, kadangi jos draugė irgi yra labai įdomiai, ne labai daug keliauja ir jos susipažino Meksikė, vardytumėt ar friendly Mexico or Guatemala? Mexico. Yes. Tai va, tai jinai savo draugę sutiko Guatemalai ir kas yra įdomiausia, kad jos draugė yra taip pat lietuvė. Tai va, tai šiandien eisim mes dar su ja susitikti, šiek tiek paplepėti, pasižiūrėsim, kaip jinai gyvena ir paskui nežinau, paskui dar kažką veiksim ar keliausim namo. I don't think so. Mes dabar atėjom prie Mo muziejaus, čia kažkaip tai pakeliui ir mano draugė užmatė, kad čia labai gerai yra prasitampyti. Tai sako, einu, aš čia prasitampysiu, kaip sakiau, jinai mokina jogą. Tai yra labai toks natūralus dalykas ir taip pat mes padarysime nuotraukų. Yes, now I'm filming. I'm gonna take some pictures, actually looks really good. How long you can stay like this? Mes grįžom namo, tai mano vyras dar mum barbekiu prikėpė visokių vištos sparnelių, jau iš tikrųjų seniai mes ką valgėm ant griliaus, nes pamenat, kad prieš tai mėnesį ar du mes praktiškai vos ne kiekvieną dieną kepėm ant griliaus, tai šonkauliukus, tai sparniukus, ten vištienos, tai jautiena, tai dar kažką, tai ir paskui mum taip atsibodo, kad mes net nepagalėjom į tą pusę žiūrėti, tai tiesiog šiaip gaminomės maistą, bet kokį namuose,
arba pizza kepiam, o dabar jau praėjo kiek laiko, tai kažkaip sakom, išsijilgom, tai šiandien man taip net skanu, tai virštų sparneliai buvo, sakau, va gerai, iš tikrųjų padaryti pertrauką, nes kaip sakant, kad ir gero dalyko, kai būna per dažnai ir per daug, tai tikrai atsibosta, tikrai va tokia teisybė yra. Tai va, o šiaip tai šiandien mes labai smagiai praleidom dieną, vėlgi labai daug privaikščiom, viską pamatėm, prižiūrėjom, aš galbūt net ir ne viską pafilmavau jums iš tikrųjų, nes kai mes labai seniai esam nesimatę, tai mes labai labai daug su mano draugė plepom, tai kitą kartą būna kažką net praleidžiu namus pafilmuoti, tai jau kiek išeinu tiek iš tikrųjų. Ir šiandien taip pat sutikau labai įdomų žmogų, tai yra mano draugės draugė, apie kurią aš pirmą jums minėjau, tai jinai irgi taip keliauninkė tokia, gyvenus labai daug šalių ir mes taip su ją pakalbėjom, jinai dabar vat kurį laiką pabūšė porą mėnesių Lietuvoje, tai sakau, galbūt nori papasakoti, pavyzdžiui, apie savo keliones, jinai taip pat Guatemaloje išmoko daryti juvelyrinius dirbinius, ta prasme, tokia kaip ir labai tokius įdomius papuošalus, jeigu taip gali sakyti, tai irgi sakau, galbūt nori parodyti, papasakoti, nu ta prasme, vis tiek būtų kažkas įdomesnio, tai jinai sako, jie sako, man tikrai būtų įdomu, tai kažkaip sutarėm už porą savaičių susitikti ir padaryti tokį, ką žinau, ale interviu galbūt, nes aš galvoju, gal ir jums bus įdomu pasiklausyti apie tas keliones, vis tiek, nu, bus kažkas tai kitoka, nes aš kaip filmuoju kiekvieną dieną, tai aš stengiuosi jums kažką tai įdomesnio parodyti, kad ne vien tik tai čia būtų, žinot, grožis, drabužiai, restoranai ir maistas, nu, tu prasme, kad kitovo kažkas būtų. Ir man visą laiką labai yra įdomu projektai ir visokie kitokie dalykai, tai va, tai čia vienas galbūt iš tokių įdomesnių bus variantų. If you want to get woke, don't worry about them filming. No, don't worry, really. Pas nelaiką būna, kai aš filmuoju, tai visi bijo praeiti, nes galvo, gal čia labai rimtai, gal čia geriau nevaikščioti, tai aš sakau, tai jei, čia laisvai, aš viską filmuoju, čia vlogas yra, kas kur nori, tas ten vaikšto, kas ką nori, tas tą kalbą, viskas yra gerai. Tai va, tai žodžiu, tokios naujienos, tai už kokių 3 savaičių ir kiek, jeigu viskas gerai, galit laukti tokio įdomesnio video, nes šiandien mes iš jos prisiklausėm labai, labai tokių įdomių istorijų. Aš galvoju, galbūt netgi ir savo draugę pašnekinti, aišku, būtų tas toksai interviu kaip ir anglų kalba, bet irgi paklausti apie keliones, kaip jį sekasi, kaip ten, kur, nu, nes aš per šitas 2 dienas tiek prisiklausiau, man taip įdomu, aš tik tai va taip sėdžiu rankas susidėjus ir sakau, pasakok dar, nes kad ir kiek aš esu pakeliavus, kiek kur pagyvenus, vis tiek jinai daug daugiau vietų yra buvus ir daugiau kultūrų iš tikrųjų pažinus, tai vis tiek yra labai labai įdomu. Ir tai va, tai žodžiu tiek apie tą ir dabar darysiu vieną veido kaukę, pasidarysiu, kadangi man yra nauja, tai pabandysim su jumis, bet pirmiausiai tai kol neužmiršau, aš parodysiu vieną dalyką, kurį aš išbandžiau vakar, man atrodo, ir kažkaip pamiršau jums visai papasakoti, tiesiog pasidėjau atskirai, vat, kad šiandien nepamirščiau, tai aš taigi išbandžiau iš Nyxo va šitą va HD dalyką, HD Studio Photogenic, tai yra skista pudra, ir aš jums prieš tai jau kaip bandžiau šitą, aš minėjau, kad pabandysim kartu, arba jum papasakot. Tai žinokit, trumpai galiu pasakyti, aš tikėjausi, kad būtent šita skista pudra bus labiau tokia, nu kaip ir padengianti, tokia galbūt tirštesnė, o tiesą pasakius, man labai panaši, kokį žinokit, BB kremą. Ta prasme, gražiai padengė, tiesą pasakius, man šita turbūt patiko labiau negu šita, nes jinai tokia lengvesnė, bet efektas visai kitoks negu tikėjausi. Tai, kaip sakiau, tai yra toksai kaip BB kremukas daugiau su spalva. Šiaip gražiai veidas pasitengė, bet oda turi būti graži, nes jeigu yra kažkokie išberimai, vat pavyzdžiui, aš kaip bandžiau aną dieną, mišinai lyg nieko, bet aną dieną aš buvau tokia truputį paberta. Čia buvo kažkur tai ant kaktos, čia turbūt nuo mano to tokio nelabai gero maitinimosi šiom dienom, kaip sakiau, aš sakysiu, ten kebabais, ledais ir saldainiais mintu, nu tai čia nėra ko norėti. Bet žodžiu, tokių dalykų šita skista pudra neužmaskuoja. Tai va, tai reikėjo man naudoti šitą, o paskui tai reikėjo naudoti man kansilerį maskuoklį, kad gražiai būtų. Bet šiaip vasarai, tai tikrai, kad superinis dalykas, tai man, žinokit, visai, visai patiko. Tai naudosiu, žodžiu, tom dienom, kada mano oda atrodys gražiai. Va šiandien, pavyzdžiui, man jokių ten super išberimo nebuvo, tai va šiandien ir galėčiau kaip ir naudoti. Tai va, o kaukė, aš čia taip klausykit, šokinėju nuo temos prie temos, bet aš manau, kad
Visą laiką aš taip darau iš tikrųjų. Ir apie kaukę, kurią aš sakiau, tai jinai pas mane atkeliavo iš puslapio New Crush ir jinai vadinasi Rose Formula Antioxidant Facial Mask, štai kaip atrodo dėžutė. Galbūt matėt, aną dieną aš šitą kaukę būtent bandžiau ant savo mamos ir jinai pasakojo savo atsiliepimą. Tai galvoju, reikia man dabar išbandyti, nes mano mamos odos tipas labai skiriasi, jos galbūt daugiau link sausesnės pusės, mano oda yra ant riebesnės, tai pasižiūrėsim, kaip bus man, nes jai tai labai patiko, labai sakė, pašviesino veido odą, labai taip, nu, visai net kitaip odas toks, o veidas atrodo toksai, net oda švyti, tai vat, kažkaip jai buvo tikrai labai geras įspūdis, tai pasižiūrėsim, kaip man bus, iš tikrųjų, o šiaip, kaip jinai čia vadinasi tiksliai, tai būtų NIR, rožių antioksidacinė veido kaukė, ir rašo, toj palaukot, aš čia kažkur tai buvau radusi, kad žodžiu, va, sudėtyje švelniai valančio mišinio, kuris padeda tonizuoti ir tvirtinti odą, tuo pačiu ją gaivinant ir skaistinant. Be dirbtinių konservantų, dažiklių, kvapiųjų medžiagų, naftos cheminių produktų. Tai va. Tai bent jau mano mamai tikrai pasitvirtino, kaip sakiau, nes jeigu nematės to blogo, kur jinai bandė, tai jinai užsidėjo tą kaukę ir palaikė tiek, kiek čia dabar 10 minučių, man atrodo, reikia laikyti. Ir sakau, tai jau laikas tiek nusipraust veidą, nuėjo vonę, nusiprausi veidą, išeina iš vonios tokia visa, taip net perbalu, sako, eik tu savo, kas per kaukę, sako, koks į mano veidą šviesus, visai kitaip atrodau. Ir iš tikrųjų veidės atrodė kur kas skaistesnis, kur kas gražesnis, tai mes dar taip jokavom, sakom, tikrai labai pasiteisino, tai va, tai pasižiūrėsim, kaip bus man, tai va, o pati pakuotė, tai šiaip taip atrodo ir pati kaukė viduje yra tokios va, baltos spalvos ir kvepia truputėlį rožėmis, bet nėra toksai labai intensyvus kvapas, tikrai, kad neturėtų būti erzinantis. Tai va, tai žodžiu, ką dabar aš padarysiu, tai einu, nusiprausiu visą šitą makijažą, jau tikrai net noriu, nes matau, kad visas veidas net blizga iš tikrųjų. Ir panaudosiu prausiklį, panaudosiu šveitiklį, nes aš praktiškai visą laiką prieš naudojant kažkokią veido kaukę panaudoju šveitiklį tiesiog, kad visas tas negyvasias ląsteles nuvalyti, kad veido oda tikrai būtų paruošta veido kaukės priėmimui, jeigu čia taip gali išsireikšti ir tuomet eisiu užsitepti šitą kaukę ir pasižiūrėsim, ar man bus taip pat toksai geras efektas, kaip ir buvo mano mamai. Tai va, nusiprausiu veidą, viską gražiai pasiruošiau. Sėdžiu, aš klausykiu tokią su vištos odėkėlę, kaip prisisegu, aš grifką visą laiką tai būna. Ir ką, dabar mes pabandysime kaukę. Taip, tai turiu štai tokį šepetuką, šitas įskirtas yra būtent skirtos pudros tepimui, bet aš jį esu grinai atsidėjus būtent veido kaukėms. Ir dabar pasitepsime odą, pasižiūrėsim, kaip čia jaučiasi. O kaip gražiai tepasi. Tepsiu visą veidą, kaip ir dažniausiai būna su veido kaukiamis, tai reikia vengti akių zonos. Skritai naudoti aplink akis geriausia yra tam skirtas kaukas, aš manau, nes kartais būna, kad veido kaukas, jeigu taip ir tie akių, tai alergizuoja ir netgi paberia. Iš tikrųjų, aš esu tikrai nekartą pasimokiusi. Taip, nosis. Man patinka kvapas labai, nes nors ir jisai nėra toksai, kaip ir sakyti, intensyvus, bet vis tiek tos rožės jaučiasi. Aš asmeniškai mėgstu, atsimenu, kai buvau jauna, tai man labai nepatikdavo rožių kvapas, o paskui kažkaip po truputį vis labiau ir dabar mano yra labai labai mylimas kvapas. Žinoma, jeigu tai būtų kvapalai, tai galbūt kitas reikalas, bet tokios kaip kaukės visokie kremai, lasijonai ir panašiai su rožių kvaputį man labai patinka. Tai va, o, kaip gražiai išsitepiau. Na, dabar jau galbūt visur, manai čia tą kaukį papuolė. Tai va, kaip atrodo. Ir kaip ir sakiau, jeigu neklystu, klausykit, dar reikia dar kartą pasižiūrėti, kaip naudojimas. Blam, taip, tikrai yra 10 minučių. Tai žodžiu, palieku aš dabar šitą kaukę 10 minučių, kad man jinai pabūtų įsigertų gražiai į odą. Ir tada
Nusiprausiu su šiltu vandeniu ir pasižiūrėsim, koksai bus efektas. Kažkaip labai tikiuosi iš tikrųjų gero efekto. Tai va, bet dar kol kas yra per anksti sakyti. Na va, tai galim papasakoti apie mano verdiktą. Šiai kaukiai, tai šiaip tikrai labai šviesinanti, tas pats kaip ir buvo mano mamai, kaip jinai sakė, kad jos vada tokia net šviesesnė, baltesnė atrodo, tai žinokit, mano irgi lygiai taip pat. Tai, kad skaistina, tai tikrai yra faktas, o šiaip aš manau, kad reikia šiek tiek ilgiau panaudoti, ta prasme, galbūt dabar aš pabandysiu panaudoti, pavyzdžiui, 2-3 kartus per savaitę ir pasižiūrėsiu, kaip bus tolimesnis efektas, bet bent jau pirmas įspūdis tikrai yra labai geras, man išmeniškai patinka. Tai va, tai dabar gražiai atrodo mano oda, nors šiaip apskritai pasižiūrėjau šiandien, tai žinokit, kad man ir vėl truputėlį yra pabėrę. Ir aš niekam nesuprantu dėl ko, aš galvoju galbūt dėl to, kad pastaruoju metu aš pakeičiau kitą veido prausiklį. Tai bent jau šiom dienom tai yra vienintelis produktas, kurį realiai kažkokį kitokį naudoju, tai galbūt dėl jo. Aš net ir nežinau, nes aš prieš tai galvoju, kad nuo maisto, dabar iš tikrųjų jau galvoju, galbūt nuo kažkurios tai yra priemonės. Tai tiesiog pakeičiau dabar iš kito veido prausiklį, pasižiūrėsim, kaip bus, reikia palaukti porą dienų, jeigu praeis mano tokie vat, maži berimai, tai vadinasi, kad man būtent nuo to prausiklio taip ir pasidarė. Tai va, tai nežinau, nes šiaip kažkaip pastaruoju metu, tai mano oda tai būdavo labai tikrai, kad graži, neturi visiškai net nieko ko skūstis. O va čiom dienom, tai sakau, tokių va, visokių negražumų yra. Bet nieko, čia viską išsiaiškinsim, susitvarkysim su visokom veido kaukiam ir prausikliais kitokiais. Tai va, o tuomet šiandien viskas, galbūt tada pabaigiu aš vlogą, rytoj bus vėlgi įdomi diena, vėl mes anksti kelsimės, bet aš manau, kad viską daug priveiksim. Tai aš būtinai jums pafilmuosiu. O tada šiandien ačiū jums labai, kad žiūrėjome, kad žiūrėjot, žiūrėjome. Ir kaip visuomet, mes pasimatysim rytojus filmuke. Tai bučkis ir ate. Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to.